Auxine Antilope, Indo passa com motivos. Užpjudysiu tave leopardais. Berniukas sakė tiesą. Štai ką ten suradau. Aš griežtas, berniuk, bet teisingas. Už tai, kad tu sakai tiesą, aš tau gerai atsilyginsiu. Duoks ten auksinius. Duoks. Berniuk, aš tau dovanoju gyvybę. Nuveski vėliau vardu. Ačiū, mažasis brolau. Jei kada tau prireiks mano pagalbos, ateik. O kur tave rasti? Aš gyvenu džiunglėse.
už seno miesto, prie didelio kalno, kur auga žalėsis bambukas. Ten dar auga laukinė slyva, o šeši meškiukai šūkauja, versdamiesi kūliais. O kai nuo medžio krinta lapai, tigrai subėga pasigrožėti tuo reginiu. Ateik, mažasis brolau, tu man patinki. Ir tu man patinki. Laikyk! Laikyk, aš nebriau! Laikyk! Sakyk, kur jų gyvena? Nežinau. Žinai, juk jūs buvot apsikabinę kaip seni draugai. Sakyk, arba tau bus blogai. Man ir tai blogai, aš esu našlaitis. Našlaitis? Klausyk, našlaik. Pasakyk, kur gyvena antilop. Pasakyk, duosi tau auksinį monetą. Man nereikia monetos. Nereikia vienos monetos? Nori, visas monetas atiduosiu. Jeigu nereikia vienos, tai ką man visas? Tu manai, kad tau antilopė duos daugiau? Sakyk, kur jie gyvena? Sakyk greičiau. Sakyk. Stebuklingų daiktų. Šiaurėje radža turi medinį žirgą, kuris krajoja padangę. Pietų radžos žmona gali pavirsti paukštę. Aš visą tai daug kartų mačiau. Išeik. Tai liūdna. Išeikit.
синяя антилопе. Брейк, не бьем. Ну да, породик man vienai minutei visas monetas, kurias tu surinkai. Visas, galbūt jos netikros. Tuoj mes jas patikrinsime. Tuoj aš jas palyginsiu su savomis. Tuoj aš jas palyginsiu. Tuoj aš jas palyginsiu. Džiaugiuosi, jos tikros. O didysis radža, tu netyčia padėjai savo dėžutę ir mano monetas. Ai, ką aš padariau? Kaipgi aš dabar atskirsiu tavo pinigus nuo savų? Radža, atiduok. Jeigu tau atiduosiu tavasias monetas, tai kad tarp jų pateks ir manųjų. Aš savo pinigų niekam nenoriu atiduoti. Niekam. O, Radža! Mano pinigai geresni už žmonės. Pinigai tikrai, o žmonės sukčiai. Jūs man lankstotės, apsimetat paklusniais, o negalite sugauti antilopės. O, didysis Radža, juk aš ir atėjau pasakyt, kad kaime gyvena berniukas, kuris žino, kur rast antilopę. Berniukas žino, kur rast antilopę? Atvesk į rūmus. Radža, sakė, atvesk tave į rūmus. Aš nieko blogo nepadariau. Suim, berniuką. Žmogų, tu nusipelnėjai bausmės. Aš neliečiau jo, didysis Radža. Jis mane užpuolė kaip tigras ar leopardas. Leisk, nukirsti jau galvą. Palauk. Tu turi sumokyti baudą. 10 auksinių monetų. Pinigus visada pasiima Radža. Jo labiau, kad tu savo jau atsijėmi. O didysis Radža, aš neturiu tiek pinigų. Jei iki saulėlydžio neatneši 10 auksinių,
gali atsisveikinti su savo galva. Eik. Pasek jį. Nebejoju, kad jis eis pas antilopę. Ir mes sužinosime, kur jį gyvena. Mažasis brolau, ko ieškai džiunglėse? Ieškau auksinės antilopės. Aš nunešiu tave. Sveikas, toliau eik pats. Senas miestas, apie jį pasakojo antilopė. Thank you.
klasės brolau, koieškai džiunglėse. Ieškau auksinės antilopės. Sėsk ant mano nugaros, aš nugėšiu tave. Radža nukirs man galvą. Jei iki saulėdžio neatnešiu jam 10 auksinių monetų. Imk! Ačiū. Palauk, imk šitą bambuką, pasidaryk iš jo dūdelę. Ir jei būsiu tau reikalinga, papūsk ją 3 kartus. Tada aš atsirasiu. Tris kartus. Lik sveika, aš eisiu. Tu nesuspėsi laiku grįžti. Sėsk ant manęs. Aš tave nunešiu. Kirsiu galvą. Palauk. Berniuk, duodu tau 3 minutės laiko apsigalvoti. Štai laikrodis. Jei iki tol, kol paskutinis miltelė išbirės, nepasakysi, kur yra antilopė, tau nukirs galvą. Esi Radža, o nežinai, kad draugai neišduodami. Berniuk, ir neširdį berniuk, jei nori, tu būsi ministras, būsi mano sūnus,
Jei nori net ir tėvas, tik pasakyk, kur gyvena antilopė. Sakyk. Ne, nesakysiu. Sakyk, kol nevėlu. Nesakysiu. Nenori? Ne. Nukirsk jam galvą. O, palaukit, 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 palaukit. Palaukit, jis turi stebuklingą dūdelę. Jei tris kartus ją paduduos, atlėks antilopė. Bet... Atiduokit, atiduokit man. Man, man. Tu šaukėj mane, mažasis brolas. Ne, ne, jie apgavo tave. Bėk, bėk, bėk. Jei pabėgsi, aš nukirsiu berniukščiui galvą. Ko tu nori? Aukso. Paleisk berniuką. Aš duosiu tau auksą. Paleisk berniuką. Ei, sargyba. Sargyba. Sargybė. Eik, mažasis brula. Ei, aš be tavęs neįsiu. Atskirk, berniuką. Dėl manęs nebijau. Neik pas jos. Kiek tau reikia aukso? Daug. O jei jo bus labai daug? Vainas padarė. Aukso niekada negali būti per daug. Gerai, bet atsimink. Jei tu mane sustabdysi ir pasakysi, užteks, visas tavo auksas pavirs moliu. Gelbėkis pats. Aš eisiu tarnaut pas kitą radžią, turtingesnį už tave. Eime, mažasis brolau. Eime.